Įmušėm greitą įvartį, o paskui paleidom, kaip sakant, tą žaidimo ritmą. Įsivėlėm į tokį, daug klaidų pradėjom daryti ir pametėm tą savo ritmą iš tikrųjų varžybų ir paskui jau buvo sunku sugrįžti. O prasileidom, aišku, antram kelinį tą tokį įvartį ir Farerai kaip pajautė tikriausiai tą kraują ir tikėjimą, kad dar gali įmušti antrą ir siekti patekimo į kitą etapą. Bet šio komanda gerai, kad susigrėbė laiku ir, kaip sakant, dar sukūrėm neblogų progų, kur gaila nepavyko pasižymėti. Aišku, norėtųsi labai padėkoti visų pirma žiūrovom, šitiek daug tikrai malonų, kad susirinko. Aišku, gaila, kad neparodėm tikro savo veido, bet tikiuosi, kad kitose varžybose prieš Ekšteinšteino komandą parodysim geresnį savo žaidimą ir bus. Sauliau, ar galima sakyti, kad pasiekė tokį rezultatą, kokio reikėjo, kad tai toks racionalus? Nu jo, man, kaip sakant, rezultatas, sakau, kad gerai, kad patekom į kitą etapą, ko ir tik mūsų tikslas buvo, bet, sakau, dėl žaidimo tikrai nesam patenkinti, kad šiaip turim Žalgiris, mes turime laimėti, ypač namuose prie tiek žiūrovų ir negalima duoti šansų tokiam komandom išėti iš varžybų lygiom. Ar kažkuo klaksvikas buvo kitoks negu pirmose rungtynėse? Ne, neskaičiau, kad, nu jo, neblogai, kaip sakant, šiandien kažkaip pradėjo kitą kamuolį, gal, sakau, nežinau, o mes gal truputėlį sėdom. Ir gal tas psichologinis toksai, kad tenas išvyko įmušėm du įvarčius ir norėjosi biškį gintis, tai gal, manyčiau, reikėjo biškį agresyviau žaisti, neduoti jiems taip pajausti to žaidimo ritmo ir, nu ką, nieko, darysim išvadas. Galima buvo tikėtis, kad varžovas, aišku, pakeis savo stilių žaidimo, galbūt ne taip kardinaliai, bet vis tik nežiūrint į varžovą, mes patys šiandien turbūt įdėjom per mažai širdies. Ir pradžioje rungtynėje įmuštas įvartis galbūt irgi toksai padarė meškos paslaugą. Žaidėjai nusiramino, pagalvojo, kad čia viskas jau padaryta ir viskas baigta, bet dar kartą įrodo, kad futbole reikalinga su kiekvieną komandą gerbti ir žaisti iki paskutinės minutės. Aišku, galbūt keitimų pagalba, bandžiau pakeisti tą situaciją, vadinkim, bet sugrįžti į žaidimą buvo pakankamai sunku. Ir išlyginamasis įvartis toksai irgi, kaip sakykim, šaltas dušas paveikė, bet matau, kad paveikė vėlgi galbūt teisinga linkme, kadangi po to mes vis tik tai sukūrėm, nežiūrint į tai, kad gal gynyboje vėlgi nebuvo to užtikrintumo, bet prieki atsirado žmonės, kurie sugebėjo sukurti momentus ir į konstrukcijas porą kartų pataikėm ir šiaip buvo tų momentų, tai labai gerai išėjo ant keitimo Ogano, įnešė tikrai sumaišoti varžovo gretose. Ir aišku, patyrę žaidėjai, kaip Saulius Mikoliūnas ir Šimkovičius, vis tik tai jie tokį pasistengė išlaikyti tą ramumą, pasistengė kiek tai įmanoma iš tos mum tokios keblios situacijos išeiti lėtingą dieną sausiai. We have big regrets because we lose one goal in the Faroe Islands in the 90 minutes. Here we have three really big chances and situations we could have made more of. We don't have the experience of playing at this level that we do now, and this also means that we suffer a little bit in some moments of the game, more than Žalgiris does. So they could have decided the game in the end by the counter-attacks because we had to make to go for it. So it's regrets, but it's mostly I'm very proud of the boys. I mean, this is no Faroese team has gained point against Lithuanian team before, so this is also something new. And I think you would sit here and think that we did maybe a better performance than you had expected before the match.